Man šios stovyklos visada buvo apie tai, kad gali kažką grąžinti ir atiduoti vaikams. Aš pats, kai pradėjau nuo paauglystės su stovyklomis, tai labai norisi grąžinti savo kažkokias tai žinias ar patirtį atgal į bendruomenę. Ir jeigu iš šios stovyklos išvažiuoju ir nors vienam vaikui sukėliau šypseną, tai tikrai verta. Mūsų klubo Diabite tikslas yra padėti įveikti diabeto iššūkį. Padėti gyventi lengviau su liga ir tai yra bendruomenė, kurioje mes randam visokiojopą pagalbą, palaikymą, žinių, draugų ir visada turime ką atsiremti. Įstojus į šitą klubą, gyvenimas tapo daug lengvesnis ir puikesnis. Nes čia turbūt yra didžiausias dalykas, kad tai yra bendrystė ir palaikymas vienas kito. Tie maži žmogeliukai nekalti, kurie susirgo, kad jie susirgo ir jie čia visi kartu jaučiasi saugus ir laimingi. Diabite yra didelis nuotykis ir kartais didesnis tėvam negu vaikam, kas labai džiugiai nustebina. Ir dar Diabite yra vieta, kur labai daug kasdienių diabeto dalykų, kurie aplinkiniam būna paprastai visiškai nesuprantami, čia atvažiavus visiems atrodo savaime suprantami. Labai keista vieta, kurioje labai gera būti ir paskui keista grįžti į tą kitą pasaulį, bet labai smagu visada čia susiburti. Iš tikrųjų, Diabitėje atradome bendrystę su kitomis šeimomis ir gavom tokį įkvėpimą susigrąžinti savo gyvenimą iki diagnozės. Man patinka, nes yra labai daug mandagių žmonių ir labai daug smagių pramogų. Raudonkepuraitė nusiekia, išauginti kokią šakelę ir dainuoja. Dar pašokti. Diabite tai lyg didžiulė šeima, kuri sukelia nuoširdžiausius, jaukiausius ir galimbiškiausius jausmus.